Šiandien buvo puiki diena, bet dabar man metas išvykti į kelionę. Jūs liksite vieni, bet netinginiaukite ir neišdykaukite. Štai surašiau tai, ką jums liepiu nuveikti ir tai, ko daryti nevalia. Laukite manęs sugrįžtant. Lauksime. Iki pasimatymo. Išvyko šeimininkas. Įdomu, ką jis parveš lauktuvių? Gal dviratį? Gal motociklą? Ar net džipą? Aš norėčiau daug šokoladinių kirminų ir kramtomos gumos ir... O, kad atvežtų dešros gabalą ir magnetofoną Panasonic. Sonic, Panasonic, o šeimininko nurodymus aš vienas vykdysiu. Gerai, jau gerai, padėsiu. Ką darai? Ar nematai? Vykdau šeimininko nurodymus. Katinui visai galva susisuko. Tu ką? Aš taip stengiuosi vykdyti šeimininko nurodymus, o tu šaipaisi? Žiūrėk, kaip aš vykdau šeimininko nurodymus. Ei, aš čia dirbu, klašu, o jis šunybės krečia. Ramiai, draugužiai, ramiai. Tuojau viską išsiaiškinsim. Einu atnešiu šeimininko raštą. Jei nebeprisimeni, paskaityk, ką liepė šeimininkas prieš išvykdamas. Gudruolis, pats visą dieną su šeimininku būna, o mums tik raštą paskaityti. Skaitykite garsiai. Pirma, tvarkyti ir saugoti kiemą bei namus. Aš taip ir darau. Antra, laistyti gaidį. Ne gaidį, laistyti daržą. Trečia, nesipykti ir padėti vienas kitam. Taip, tai labai svarbu. Ketvirta, neiti iš kiemo, kol nėra šeimininko. Tai neįmanoma. Štai, jau pusę daržo palaisčiau. Na kągi, pradėkime darbuotis visi. Gerai ir smagu, mums gyvent kartu. Geras šeimininkas, mūsų vedlys teisingas, mylės visus ir labai dosnus. Jam tarnausi moliai, kaip tikri šaunuoliai. Jam tarnausi moliai, kaip tikri šaunuoliai. Gerai ir smagu, mums gyvent kartu. Geras šeimininkas, mūsų vedlys teisingas, mylės visus ir labai dosnus. Jam tarnausi moliai, kaip tikri šaunuoliai. Jam tarnausi moliai, kaip tikri šaunuoliai. Šaunu, puiku, tiesiog nuostabu. Kokie talentai. Jūs koncertui ruošiatės? Na ne,
vykdome savo šeimininko nurodymus. Ir dirbdami dainuojame linksmas daineles. Baisu ir niekinga. Juodas darbas ne jums. Taip nuostabiai dainuojate ir jūsų niekas šioje skylėje negirdi. Taip neteisinga. Jūs pašaukti savo dainomis užkariauti visą pasaulį. O mums patinka dainuoti savo šeimininkui. Bet aš galėčiau organizuoti šlovingas jūsų gastroles. Publika jums plotų ir plotų, tapsite žvaigždėmis, būsite užversti gardumynais. Tik pagalvokite. Ašgi visada svajojau apie šokoladinius kirminus. Žinoma galiu. Eime su manimi. Atsiprašau, ar galiu paklausti, o dešros ten bus? Bus. Ko tik norite, bus. Jums tereikia eiti paskui mane. Palaukite, ką jūs darote? Mums šeimininkas neleido eiti iš kiemo, kol jo nėra namuose. O kas tu toks? Tikras asilas. Tikrai jau. Bet mes jau greitai grįšime. Šeimininkas net nepastebės, kad buvome išėję. Tik pagalvok, kaip nudžiugs šeimininkas, kai grįžęs ras gėlėmis išpuoštus namus, gerybėmis apkrautus stalus ir mus garsius ir žinomus visame pasaulyje. Tai bus staigmena. O tu gali ir neiti. Vis tiek tik bliautę moki. Saugok namus. Įdomus lėktuvas? Tai bent gyvenimas prasidės. O kur lėktuvo sparnai? Au, man tai primena mano būdą. O man tai primena narvą. Bet juk čia narvas. Čia kepsi, vieni kaulai ir plunksnos. Dainuosite? Dainuosite. Jūsų scena čia. Jūsų publika. Aš. Girdėjote? Aš. Dainuosite man. O gėlės? Gėlės? Štai. Šiukšlės. Jūsų gėlės. Nagi, dainuokite, dainuokite. Ne
padarykite linksmąją. Asiliukas buvo teisus. Reikėjo jo klausyti ir neiti iš kiemo, kol šeimininkas išvykęs. Nejaugi niekada nebepamatysime savo gerojo šeimininko. Ką mums daryti? Sugalvoju, paprašykime asiliuko pagalbos. Parašykime jam laiškelį ir įdėję į butelį išmeskime. Aš skaičiau, kad kapitonas Grantas taip darė. Štai, imk mano plunksną. Reikia buteliuką pasiekti ten tarp šiukšlių, mačiau miestuose. Štai. Užkimšk. Oi, čia juk vandens nėra. Nenusiminkime. Reikia dar ką nors sugalvoti. Siųskime laišką oro paštu. Šaunuolis, gerai sugalvoji. Katinė, vėl tu rašyk. Aha, gerai. Paduokite popieriaus. Štai. Rašykas jau. Greičiau, gelbėk mus. Aha, štai vėlė, lankstome. Įdomu, ar asiliukas ras šį laišką? Nors ir liūdna be draugų, bet darbuotis linksma, kai žinau, kad greit sugrįš geras šeimininkas. Kai žinau, kad greit sugrįš geras šeimininkas. Jei pargriūsi, jei skaudės, jeigu jausies silpnas, visada laiku padės geras šeimininkas. Visada laiku padės geras šeimininkas. O, kasgi čia? Tai laiškas. Asiliuk, mes pakliuvome į nelaisvę. Gelbėk mus. Mano draugai nelaisvėje. Nelaimėje jų nepaliksiu. Juk ir šeimininkas liepė padėti draugams. Reikia sugalvoti, kaip juos išgelbėti. O, jūs dar čia? Aš sapnavau, kad jūs pabėgote. Dainuokite, dainuokite. O, ir tu atėjai? O kas laikysis gerojo šeimininko nurodymo neiti iš kiemo? Kągi,
Tavęs man tik ir trūko. Bėkite, greičiau. O kaipgi tu? Bėkite. Kur jūs? Palaukite, kur jūs? Tai tu niekšė juos paleidai. Dabar tu man dainuosi. Už visus dainuosi. Marš į kalėjimą. Nedainuosiu, tik savo šeimininkui dainuosiu. Dainuok, dainuok. Nudėsiu tave. Išgelbėjai savo draugužius, dabar kentėsi už visus. Aš nekenčiu tavęs. Tu esi apgavikas ir aš netarnausiu tau niekada. Mano širdis priklauso gerajam šeimininkui. Geriau mirti, nei melo tėvui lenktis. Pats prisiprašei, pasitik savo mirtį. Paleisk asiliuką. Girdėjai? Jis nenori tau tarnauti. Aš? Ką aš? Aš nieko, visai nieko. Jis pats čia atėjo, todėl jis mano grobis. Jis tau nepriklauso. Todėl sakau tau, paleisk asiliuką. Tu neturi teisės, aš skųsiuos. Valio! Ačiū tau, gerasis šeimininkė. Atleisk mums, kad suabejojome tavo meilę ir nepaklausėme tavo nurodymo neiti iš kiemo. Juk tu norėjai tik gero mums. Dėkokite asiliukui. Juk jis nepagailėjo savęs, neišsigando mirties ir gelbėjo jūs. Niekas neturi didesnės meilės kaip tas, kuris savo gyvybę už draugus atiduoda. Kągi, brangieji, ar jums patiko spektaklis? Patiko, vaikai? Man šitai mergaitė labai patiko, taip? Kaip jūs galvojate, apie ką šitas spektaklis? Apie ką? Na gerai, tėveliai, apie ką šitas spektakliukas? Nu, apie meilę, taip? Apie draugystę. Kaip asiliukas išgelbėjo draugus.
O žinote, iš tikrųjų šitas spektaklis jisai yra labai simboliškas ir iš tikrųjų jisai ne vien tik tai apie šitos gyvuliukus, bet iš tikrųjų tai visos žmonijos istorija. Ir žinote, Dievas sutvėrė žmogų nuostabioje vietoje ir Dievas jis pastatė ribas. Ir jisai pasakė, jeigu peržengsit ribas, bus blogai. Dievas pasakė, jūs mirsite. Ir žinote, labai panašiai kaip ir šitoje istorijoje, Edeno sode atsirado toksai blogietis velnės, kuris pradėjo meluoti ir jisai pradėjo žadėti žmonėms tai, ko jisai visai nesiruošė padaryti. Ar gavo šitie žvėriukai dovanų, ar gavo jie saldainių, ar gavo tai, kas jiems buvo žadėta? Jie negavo, jie buvo apgauti, tiesa. Taip ir žmonės iš tikrųjų dažnai jie turi iliuzijų, kad kažką tai gaus ir velnės jiems meluoja. Bet žinote, galiausiai žmogus atsidūrė nuodėmės kalėjime. Lygiai taip pat, kaip ir atsidūrė šitie gyvūnėliai. Bet žinote, vieną dieną, bet atsimenate asiliuką. Asiliukas buvo tas, kuris nepatikėjo velnių. Asiliukas buvo tas, kuris nepatikėjo melais. Ir jisai toliau vykdė šeimininko nurodymus. Ir žinote, žemėje buvo vienas žmogus. Biblija sako, kad visas pasaulis nusidėjo ir stokojo Dievo šlovės. Bet buvo vienas žemės žmogus, vienintelis žemės žmogus, kaip ir asiliukas šitame spektaklyje, kuris pakluso Dievui ir nenusidėjo nei vienoje vietoje, bet visame, kame vykdė jo